didelė dalis laiko mokykloje tiesiog iššvaistoma. Baigę mokyklą, jauni žmonės dažnai nežino, ką toliau daryti. Apie 70% mokytojų regionuose tojau žengs į užtarnautą pensiją. Ar bus kas juos pakeis? Nei vaikai, nei mokytojai, nei tėvai nenori tarnauti tokiai švietimo sistemai, kuri neatliepia šiandienos poreikių. Tad laikas ruošti dirvožemį naujai ugdymosi ekologijai. Ar esame pasiruošę pasitikti Z kartą ir padėti jiems atrasti vidinę motivaciją, aistrą mokytis ir gyventi? Sveiki! Mes esame Mingailė ir Tautvydas. Švietimo nuotykių ieškotojai. Vienas iš dalykų, dėl kurių priešinausi mokyklai, buvo sistema, kuri mane labiau varžė nei suteikė veržlumą. Kaip visuomenė, nuoširdžiai brangindami laisvę, vis dar esame okupavę didžiąją dalį vaikų ir jų mokytojų laiko mokykloje. O kai aš buvau mokinė, mano vidinė motivacija pamažu pakeitė išorinę, todėl labiau kaliau informaciją negu mokiausi. Jeigu dabar turėčiau galimybę pasikalbėti su savimi, kai dar buvau mokykloje, pasidalinčiau, kad vertinimas neturi nieko bendro su žmogaus verte. Ir kad gyvenimo mokykla tęsiasi visą gyvenimą. Per pastaruosius metus Mingailė ir Tautvydas nukeliavo 10 tūkstančių kilometrų tam, kad aplankytų 19 nuostabiausių pasaulio mokyklų ir suprastų, kad ne į mokyklą jie nenorėjo eiti, o į sistemą joje. Apsidžiaugė Mingailė su Tautvydu ir nekantraudami grįžo namo papasakoti apie savo švietimo nuotykius ir apie tai, ką galime padaryti, kad Lietuvos vaikai ir mokytojai norėtų eiti į mokyklą. Juk Lietuva turi geros mokyklos koncepciją. Valstybinį dokumentą, kuris suteikia visapusišką pagrindą mokykloms keistis ir būti tokioms, kokių reikia šiandieno žmogui. Vadovaujant šiomis gairėmis kaip orientyru, kiekviena unikali mokyklos bendruomenė galėtų pasiekti savo potencialą. Leiskite jūsų paklausti, ar išmoksame mokykloje įsivardinti savo poreikius, suprasti kitą ir kurti sveikus santykius? Ar mokiniai ir mokytojai Lietuvoje turi sąlygas lygiavertiškai kurti mokyklą, dalyvauti sprendimų priėmime? Ar sukūrėme pilnavertišką savarankiško mokymosi aplinką? Ar galime užtikrinti pilnavertišką specialiųjų mokymosi poreikių turinčių vaikų integraciją? Ar mokykla ugdo įgūdžius, kurių prireiks gyvenime? Mūsų tikslas – pasitelkus demokratinio ugdymo gaires bei nesmurtinės komunikacijos metodą, drauge su mokyklos bendruomenė atsakyti į šiuos klausimus. Metus laiko bendradarbiaudami su mokyklos bendruomenė ir sutelkę partnerių ratą, sieksime atrasti tvarę geros mokyklos koncepcijos įgalinimo strategiją. Strategija, kuri ne tik gražiai skambėtų, bet būtų kiekvienai mokyklai suprantama ir įgyvendinama. Įsivaizduokite, kad kiekviena mokykla susikuria savo sutelktinio finansavimo paskirą ir tokiu būdu gali generuoti papildomas pajamas, kurias valdytų mokyklos bendruomenė. Nors ir nedaug, bet tai bent šiek tiek sumažintų finansinius iššūkius priiminėjant mokyklai svarbius sprendimus. Ir tai tik vienas iš sprendimų, kurie gali gimti per ateinančius metus. Šią mokyklo odisėją dokumentuos filmų kūrėjų komanda. Todėl turėsime ne tik pokyčio tyrimą, filmo pagalba pasieksime daugiau žmonių, taip stiprindami visuomenės sąmoningumą ir pasitikėjimą novatoriškomis švietimo idėjomis. Prie ateities kūrimo gali prisidėti ir tu. Tap nepriklausomo švietimo bendruomenės dalimi mūsų Patreon platformoje. Prisijunk ir paukok 1 eurą per mėnesį. Tik sutelkdami jėgas galėsime pasiekti šį tikslą. Tapk Lietuvos švietimo vizijos kūrėjų. Mes 90-ųjų vaikai ir dabar mūsų laikas.